Scopes pegam mengo, eu no criton velei, nelieto se nerasa, tão bom achar ele. Majos dos rosto pelucas, clede na vagale, sussurupe no mamá, scambe no te vales. Cama jute, golpes, golpes, pego, pego, sapapá, passe te mi agucho. Renginį, nes jis yra, na, kaip ir visų ankstukų senelis Lietuvoje. Jis žino, ką reiškia būti ankstukų seneliu. Mūsų ankstukai yra labai maži savo gyvenimo kelio pradžioje, bet jie yra labai dideli savo norų gyventi, vėliau savo svajonėmis, savo dideliais tikslais, į kuriuos jie eina. Ir į tuos tikslus ir svajones eina dideliais žingsniais, nors pradžioje ten tos mažos pėdutės įsispaudžia žemėje labai mažom atžymom. Ir tie pradiniai, pirmieji žingsniai jų yra labai labai sunkus. Mūsų visų pagalbos be galo reikia tiems mažiems vaikams. Šita purpurinė šviesos diena yra tam, kad mes didieji pasakytume mažiesiam. Jūsų norai tikrai ne mažesni negu mūsų, tik jūs esat mažesni ir mes jums padėsim. Lietuvos Respublikos vyriausybė pirmą kartą su Lietuvos visuomenė ir naujagimių nešnešiotų tėvų organizacija švenčia pasaulinę nešnešiotų naujagimių šventę, kuri minima lapkričio 17 dieną. Ir kiek atsimenu, pirmą kartą lyg tai buvo paminėta 2013 metais ir kai buvo sakoma ir minėta, kad daugelėje pasaulio miestų prie svarbiausių, aš manau, valstybių objektų būna įžiebta balta ir purpurinė šviesos. Tai aš manau, kad tai yra savotiškas visuomeniai priminimas, kad mes ne tik lapkričio 17 dieną turėtumėm prisiminti mūsų mažus gimusius vaikučius, bet savotiškai, kad šita šviesa primintų visai visuomeniai, kad mes turime rūpintis mažais mūsų vaikais ištisus metus. Tai tikrai šiandien, aš manau, turim išskirtinę dieną ir tegul ši purpurinė šviesa užsidega prie šio vyriausybės pastato ir tegul daugelis žmonių primena, apie ką aš jau kalbėjau anksčiau. Ačiū. Aš suskaičiuosiu iki trijų. Ir tada pasigirs muzikos akordai ir aš pagrosiu linksmą dainą, kurią aš sukūriau savo irgi taip pat anūkams. Visas dainas skirtos principė anūkams. Linksmą dainą apie Izabelę ir Uodą, o jūs paleisite į dangų šitas gražius balionėlius, kurie simbolizuos mūsų laisvę, mūsų palaikymą, mūsų laimę ir mūsų meilę mažiesiems. Taigi, vienas, du, trys. Sitting with mom and dad.